Face down, ass up, dance until we like to fuck. Sveiki visi, čia aš, Linuksas Bablys. Ir šiandieną žiūrėsime piešinius. Taigi pradėkime. Ne, šito kol kas nerodysiu. Čia kelias, aš šiandien naudosiu vienam video. Kam dabar neatsakysiu. Pala. Gordon Freeman. Ai, šitai rodžiau. Kurgi tas nerodytas? Tuoj. Štai, suradau. Ačiū Dievui. Windows 7 versus Macintosh. Man geriau Windows 7. Štai mano operacinė sistema, vien tėliau. Springtrap. Bandžiau nupiešti anime, nepavyko. Ai, ten senesni piešiniai. Ne, yra naujesnių. Čištin Fortress. Paspaudžiu naušinį. Ir du paskutiniai. Skreip panaudysiu. Tris gal paskutiniai. Ja, tris paskutiniai. Čia vienas. Toks. All right, Tails. I will hold this. Čia. Apžaidės yra Nick Boss. Kitas nepabaigtas. Kitas. Štai čia. Dabar spėliokit, kas įvyko. Paskutinis. Na, žaidžių užsakymas. Ne paskutinis. Štai šis. Tie trys ne... Ką? Tie du nebuvo užsakymai. Ten aš pats sukūriau. O čia jo užsakymas. Čia jis buvo nekostiumė. Skruviu. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite like ir subscribe. O, dabar parodysiu vieną dalyką. Pasiruoškite surprizui. Taigi, čia yra Wither Bunny. Dar nepabaigtas plasininis modelis, bet vis tiek. Čia laidai, čia tikrai laidai, aš nemeluoju. Taip va, čia ranka. O čia... Šitas varlytė. Štai jau. As my endoskeleton decides. Ausys. Galia beveik nieko nėra, nebent matosi tie mechaniniai jo strypai. Ups. Čia galva pritvirtinta. Tai nenastabau, kad jis taip. Neroviu ranką. Matot, tokia. Ranka. Su laidais. Čia su laidais padariu todėl, kad pradėjau tikroviškiau. Leiskit. Paršiausiai pakalbą išjungsiu. Ačiū, kad žiūrėti. Pamirškite laikę subscribe. Ir aš būtinai parodysiu Wither Bunny. Jei aš jį padarysiu pilną, nes dabar baigėsi šitą violetinę spalvą, tai negaliu tą baigti. Tai jo. Tik ačiū, kad žiūrėti, nepamirškite like ir subscribe. Su jumis buvau aš, Linuksas Bablys. Ate.